Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – Eucharistija – gyvenimo duona. Aš esu gyvoji duona, nužengus iš dangaus, kas valgys šią duoną, gyvens per amžius. Dalyvaudami šventosiose mišiose ir priimdami šventąją komuniją, asmeniškai susitinkame su Jėzumi, kalbame su Juo, dalyjame savo rūpesčiais ir džiaugsmais ir svarbiausia, Dievas mus pašventina. Jėzus ateina pas mus ir maitina mūsų sielą, mūsų dvasę pačiu savimi. Gyvybė, kurią gavome per krikštą, šiuo Dievo maistu yra nuolat palaikoma ir auginama. Jėzus mus kviečia, kad jį priimtume kiekvieną kartą, kai dalyvaujame šventosiose mišiose, nes šventoji komunija tai maistas, teikiantis nemirtingumą, tai yra amžinai gyvenimą. Maitinami pačiu Kristumi, būsime neįveikiami, nepalaužiami nuodėmis, o po mirties gyvensime su Juo. Kodėl Jėzus pasiliko eucharistinėje duonoje ir vyne, o ne kokioje statuloje ar paveiksle? Todėl, kad Jis nori būti mums labai artimas ir savas, juk suvalgytas maistas tampa mūsų dalimi. Maistingosios medžiagos vitaminai patenka į mūsų organizmą ir atlieka savo paskirtį. Panašiai ir šventoji komunija veikia mūsų sielą kiekvieną kartą, kai ją priimame. Jėzus paslaptingu būdu ateina į mūsų širdis, susivienė su kiekvienu ir iš mūsų ir teikia savo meilę. Ta pačia, kurią parodė paukodamas dėl mūsų savo gyvybę. Šventos mišios. Mūsų gelbėtojas paskutinės vakarienės metu, tą naktį, kurią buvo išduotas, įsteigė eucharistinę savo kūno ir kraujo auką, kad pratęstų kryžiaus auką per amžius ir vėl ateis ir savo mylimai sužadėtiniai bažnyčiai patikėjo savo mirties ir prisikėlimo atminimą, maloningumo sakramentą, vienybės ženklą, meilės ryšį, velykinį pokelį, kuriame priimamas Kristus, siela pripildoma malonės ir gaunamas būsimos garbės laidas. Eucharistija yra viso krikščioniško gyvenimo versmė ir viršūnė. Visi kiti sakramentai, kaip ir visos bažnytinės tarnystės bei apaštalavimo darbai, yra susiję su šventąja Eucharistija ir į ją nukreipti. Eucharistija mums yra dėkojimas Tėvui ir Jo pašlovinimas. Kristus ir Jo kūno aukos atminimas, Kristaus buvimas čia ir dabar, Jo žodžių ir Jo dvasios gale. Eucharistinė auka aukoja pats Kristus veikdamas per jam patarnaujančius kunigus. Eucharistija iš tikrųjų yra pats Kristaus duonos ir vino pavidalas. Švęsdama Eucharistiją bažnyčia vykdo Kristaus paliepimą. Tai darykite mano atminimui. Per šventąsias mišes Dievas ateina pas mus duonos ir vyno pavidalu. Per perkeitimą pats Jėzus ateina ant altoriaus ir meldžiasi Tėvui su mumis ir už mus. Tai neapsakomai vertinga malda, juk Jėzus tikras Dievo sūnus. Kur kitur, jei ne šventosiose mišiose, mes galėtume taip pasimelsti. Jėzus visas mūsų maldas tarsi surenka ir perduoda Tėvui.
vyksta toks pat meilės žmonėms ir tėvui atidavimas, kaip kadais ant kryžiaus. Dievas nori būti taip arti mūsų, kad leidžiasi valgomas. Jėzus mus pažįsta, žino visas mūsų silpnybės ir gerus darbus. Leiskime jam būti mūsų gydytoju, geriausiai žinančiu, kuo ir kaip mus apdovanoti. Per šventąją komuniją susivienijame su Jėzumi. Šios vienybės negali atstoti jokia malda ar geri darbai. Mokiniai, atsakykime į klausimus. Kuo svarbi Eucharistija? Ar šventosios mišios galim būti vadinamos Jėzaus gyvenimo, mirties ir prisikėlimo sudabartinimas? Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.